Sveiki, broliukai ir sesutės. Na kągi, vėl prisirinko keletas klausimėlių ir vėl aš juos mielai jums atsakysiu. Tai visų pirma, aišku, noriu padėkoti visiems, kurie tos klausimėlius uždavė. O dabar jau perėsim prie pačių klausimėlių. Na irgi toks klausimėlis. O jei keršysi, ar įmanoma, kad karma suveiks tą žmogų, kuris padarė skriaudą? Gal karma kažkaip atlygina? Nu, kaip čia dabar pasakyti, sakykime, karma toks labai įdomus dalykas, aš jau vieną kartą lyg tai buvau pasidaręs tokį atskirą pasakėčią buvau padaręs apie karmą, bet kažkaip galvoju, gal dar ne iki galo gerai ten viską išpasakos buvau, todėl nebuvau net pasiruošęs, tiesiog tada ištryniau. Bet esu numatęs kažkada tikrai padaryti apie karmą kažkokią tai pasakėčią, kur išdėstyti, sakykime, savo tą matymą, kas ta karma yra per toksai biesas. O šiaip, jeigu atsakant, jeigu nekeršysi, ar įmanoma, kad suveiks karma tą žmogų, galiu pasakyti, kad įmanoma, bet nebūtinai suveiks iš tikrųjų, nes, kaip ir sakiau, apie karmą reiktų gal atskirai papasakoti, nes daug visokių yra mitų apie tą karmą. O mano galva, tai ta karma yra visai ne tas, ką čia bando pateikti, sakykime, tie visokie mokytojai ir gūrų ir panašiai. Ir gal karma kažkaip atlygina. Tai karma kažkaip atlygina, bet ne visai jinai taip atlygina, kaip kad yra mums pateikta. Čia aš suprantu, kad vėlgi tas klausimas iš esmės ar keršyti ar nekeršyti yra, nes jeigu nekeršysi, tai gal karma tada ten atkeršys ir taip toliau. Tokiu atveju aš sakyčiau, kad turbūt reikėtų labiausiai pasikliauti savo tuo vidiniu balsu. Ir kaip tas balsas sako, tai turbūt taip reikėtų ir padaryti. Jeigu jisai sako, kad nekeršyk, tai reikėtų tada ir nekeršyti, o jeigu kažkas viduje jums sako, kad reikėtų atkeršyti, tai galbūt ir reikėtų atkeršyti už kažkokią tai tą padarytą skriaudą. Kitas dalykas, jeigu kažkas ištisai jumis skriaus ir jūs nesijimsit jokių veiksmų, atoveiksmio kažkokio, tai reiškia, kad jūs, kaip ir už save negalit pastovėti, kaip už save, kaip už būtybę, ne kažkokią tai. Tai tokia būtybė iš tikrųjų neturi jokios perspektyvos. Nei augimui, nei kažkam tai. Jinai tiesiog bus mindoma, stumdoma, skriaudžiama, menkinama ir panašiai ir jinai neaugs. Tai tam, kad augtų ir ta pati ta sąmonė, aš taip galvoju, kad tu turi turėti galimybę, ne galimybę, o tu turi mokėti už save pastovėti kažkaip tai. Tai taip turbūt atsakysiu į tą klausimą dėl keršto. Toliau kitas klausimas. Gerbas Akoriau, ką manai apie meteoritus, ar jie tikri tam terariume? Aš manau, kad tie meteoritai, tai čia, žodžiu, aš taip suprantu, meteoritai yra tie nukrito ar ten, sakykime, geležies gabaliukai kažkokie tai, ar, žodžiu, kažkokios olienos, neva tai atskridusios iš kosmoso. Tai terariume tai aišku, kadangi ten nėra jokio kosmoso, o yra kupolas su prisekliotom lemputėm ant kupolo. Tai terariume iš tikrųjų meteoritų nėra, o yra iš tikrųjų perdegusios lemputės, žodžiu, kurios ima jau kada perdega, ar kažkaip tai ten atsikabina, ar panašiai, ar atitarnauja savo laiką ir jos nukrenta. Kadangi tų lempučių ten milijardai yra, tai ir krenta jos vieną po kitą. Tai taip ir yra. Tai tokios yra, kaip čia sakykime, taip yra tokie meteoritai tam terariume. Tai kitas dabar klausimas. Ar yra terariume kitos planetos, tokios kaip Marsas ir panašiai? Tai terariume tokių planetų nėra iš tikrųjų, nes kaip ir sakiau, terariumas yra po kupolu, bet yra, aišku, ten terariume tokios teritorijos, kaip ir, sakykime, už ledo sienos, kaip ir čia kažkada gal buvau minėjęs, o gal nebuvau minėjęs, nežinau. Už ledo sienos yra daugiau, ten yra tų visokių žemynų, teritorijų ir panašiai. Ir kažkurios tai tuos teritorijos ir vadinasi ten Marsas, ar ten koks nors ten Jupiteris, ar dar kažkoks tai. Tai terariume yra taip, ten ne planetos yra, o tiesiog yra teritorijos už ledo sienos. Toliau žiūrim, nežinau, tikiuosi atsakiau jau tą Marsą. Kaip gyventi tokiam pasauliu? Tam terariume kaip gyventi, tai jau nekartą esu sakęs, kaip reikia gyventi. Tai visų pirma reikia gyventi pagal sąžinę ir išsilaisvinti, aišku, netgi gyventi pagal sąžinę dar neužtenka, reikia išsilaisvinti iš nevidono melo matricos, nes beveik viskas yra melas.
toj matricui, nu, nebevyko, tikriausiai viskas yra melas toj matricui. Ir visų pirma, tai reikia išsilaisvinti iš nevidono matricos, iš įvairių nevidono programų, tokių kaip, sakykime, ten buvau minėjęs tolerancija, ten ir, nu, ir visokie tokie kitokie dalykai, gyventi pagal sąžinę ir pagal gamtos dėsnius, kaip čia pasakyti, kaip išsireiškus, kad natūraliai, taip. Kuo darnuoji su gamta, va, taip gal galima būtų pasakyti. Tai va taip reikėtų gyventi tokiam pasauliu ir tada bus jums viskas labai gerai. Taip, kitas klausimas, kada tu miegi dėstytojų, ar esate dirbtinis IQ? Ir klausimas, kretiną sportui vartojate. Nu, nežinau, kaip čia susijęte klausimai su tais kretinais, bet pabandysiu atsakyti. Tai visų pirma, tai aš aišku čia nedėstytojas, kažkokių paskaitų nedėstau. Nu, gal dėstau savo mintis kartais apie terariumą, gal ir galima tai pavadinti. Žodžiu, miegu, tai aš kaip ir normalų žmonės naktį turbūt, ne? Ar dabar jau normalų žmonės naktį nebemiega, gal ten geimina dabar naktį ar kažką kitą veikia. Nu, aš žodžiu miegu naktį. Taip, ar esate dirbtinis IQ? Nu, IQ, tai aš suprantu, yra intelekto koeficientas, tai aš nesu joks koeficientas, esu tiesiog žmogus šiam gyvenime, o gal čia dirbtinis intelektas turėtų įmenį, bet parašyta IQ, nu tai va, tai žodžiu, nesu koeficientas, nu, netgi ir nesu tas dirbtinis intelektas, gal kam nors ir panašus, nežinau. O kaip jis turėtų atrodyti iš tikrųjų, tas dirbtinis IQ arba dirbtinis intelektas. Tai, nu ir va, kretiną sportui vartojate. Tai žodžiu, kretino aš sportui nevartoju ir niekam nerekomenduoju. Tai, toliau. Ką manai apie Šiaurės Korėją? Ar ten nebus blogio ir satanistų centras? Matai, kokie įrašai iš Šiaurės Korėjos internete sklando. Baisu, kai pagalvoju, giliau tada dar baisiau. Nu ką aš galiu pasakyti apie Šiaurės Korėją? Šiaurės Korėja iš tikrųjų yra kažkokia tai mistinė ta teritorija tam terariume. Įdomu, kaip ten iš tikrųjų yra, nes nežinau, ar visą laiką galime ten tikėti tais įrašais sklandančiais tam internete. Nu, bet tarkim, jeigu aš bent jau kiek esu, tarkim, pastebėjęs ten vieną kitą įrašą, tikrai nesu kažkoks ten Šiaurės Korėjos mylėtojas ar sekėjas, ar tų įrašų gaudytojas, bet nu, tiesiog kiek yra pasitaikę, tai ten aišku jau parodo, kad yra žmonės nu jau visiškai totaliai ten užzombinti, užverginti, su visiškai išplautom smegenėlėm, bet iš kitos pusės pagalvoju, kad turbūt nėra visi vis tik tai ten visiškai išplautom smegenėlėm, nes kai kas ten nori ir džinsus nešiuoti, ne, nors ten tos džinsus jie ten visur užretušuoja, sakykime, kad nematytų tų džinsų, kad visi su viena uniforma vaikščiotų. Paskui ten pas juos liktai buvo tokia video, kad už kažkokias tai šukuosenas deda baudas, tai vadina žmonės nori kažkokias darytis ir tas šukuosenas kitokias negu kad ten pagal uniformą ten priklauso ir taip toliau. Nu tai man atrodo, kaip bebūtų, vis tiek to žmogaus tos esybės, nu nepavyksta jiem užgniaužti ten visiškai ir bet kokiu atveju jinai anksčiau ar vėliau vis tiek išsiverš į laisvę, taip aš sakyčiau. Ta žmogaus kūrybinė energija, tai nu turbūt tiek pasakyčiau, o šiaip man atrodo, kad ten yra taip vienas iš tų satanistų kažkoks tai nevidono tarnų, sakykime, eksperimentų, socialinių eksperimentų, kur tiesiog bandoma konstruoti kažkokią tai vat, būtent labai jau smarkiai išmuštruota visuomenė, galbūt jiem jau ten kažkas tai pasiteisino, kažkokie tai dalykai ir dabar jau perkeliami yra tie visi dalykai į kitas tas administracinės teritorijas, kaip pradedant Kiniją ir nu, dabar jau baigiant ir visom kitom administraciniam teritorijom. O baisaus čia turbūt, nu, aišku, kad galbūt ten ir baisu yra ir taip toliau, bet nereikėtų kažkokiai baimė gyventi iš tikrųjų, reikėtų suprasti, kad jūs esat visi nemirtingi, nu, tai kalbu apie tuos, kurie, sakykime, turi sielas, aišku, čia apie terariumo gyventojus, o aš pats asmeniškai, tai kadangi esu planetos Žemė gyventojas ir tikiu tik tais mokslu ir nenuginčiamais įrodymais, tai aišku, kad ta siela ten yra išgalvotas kažkoks tai religinių fanatikų dalykas, ir niekas jos dar nepasvėrė, kaip sakant, tai va. Bet jeigu apie terariumą kalbant, tai taip, tie nemirtingos tos sielos, kūnai žinoma yra mirtingi, bet jie ir, kaip sakykime, tam ir yra duoti, kad kažkokiai tai patirčiai patirti, ne, kažkurį tai vat laiką, kažkokioj vienoje ar kitoje erdvėje ir laike. Tai va, turbūt tiek bus iš mano tų klausimų atsakymų, tikiuosi jums buvo įdomu
Jeigu įdomu, palaikinkit ir pasidalinkit ir lauksiu daugiau komentarų, klausimų. Iki kito karto.